Taigi šiame pranešime bus aptariamas svarbiausias abiturientų šventės. Šimtadienis, paskutinis skambutis bei išleistuvės 20-21 amžiaus pradžioje. Pranešimo tikslas būtų pristatyti abiturientų švenčių esminius pokyčius ir atskleisti šiam šventėms būdingus bruožus. Kaip žinoma, šimtadienis vienas svarbiausių abiturientų švenčių, kuria pažymima, jog iki brandos egzaminų lieka tik 100 dienų. Spėjama, kad Lietuvoje ši šventė pradėta švęsti 1926 metais Kauno Aušros gimnazijoje. Informacijos apie šimtadienio šventimą tarpukario Lietuvoje nėra gausu. Kauno Maironio universitetinės gimnazijos istorijos muziejuje rastame dienoraštyje 1934 metų laidos abiturientė Liudvika Žemaitytė rašo, kad šimtadienis buvo švenčiamas vasario mėnesį. Jam buvo kruopščiai ruošiamasi, merginos dalyvavo generalinėje repeticijoje, kurią stebėjo klasių auklėtojas, negailėjo pagyrimų bei kritikos. Dieną vyko kelios pamokos, po kurių merginos ėmėsi puošybos darbų. Mergina rašo, langai marguliavo baltomis snaigėmis ir eglių šakomis, kolonos išdabintos eglių girliandomis, pats bufetas ir staliukai apdengti lietuviškomis staltiesėmis. Ant kiekvieno gražėjosi margas molinis podelis su gražia pušų šaka. Viskas skoningai, jaukiai, gražiai. Vakaro programa buvo pradėta mokyklos choro pasirodymu, o dainas keitė deklamavimai ir šokiai. Kaip jį rašo, šokių būta labai įvairių, linksma polkutė ir vėliausiai rytietiškas šokis. Taigi, nors šimtadienį pradėti švęsti tarpukario Lietuvoje, tačiau ši šventė tuo laikotarpiu masiškai neišpopuliarėjo. Ji buvo švenčiama tikrai ne visose mokyklose. Šimtadienio nepopuliarumą tuo laikotarpiu pagrindžia šventės aprašymų ar bent užuominų apie tokią šventę nebuvimas periodinėje spaudoje. Šio šventės struktūra mažai kuo skiriasi nuo šimtadienių, kurie buvo švenčiami vėliau. Abiturientų šimtadienį išpopuliarėjo sovietinių laikotarpių, kuomet jie buvo švenčiami daugelyje Lietuvos mokyklų. Atlikus apklausą, paaiškėjo, kad šimtadienį sovietmečių Lietuvoje šventė apie 78% mano apklaustų pateikėjų. Mokyklos aktų salė nebijotinai pati populiariausia šventimo vieta. Oficialiose šventės dalies metu mokyklos aktų salė vykdavo programa, kurią ruošdavo patys abiturientai arba jaunesnių klasių moksleiviai, deklamuodavo eiles, dainuodavo dainas. Atliekamų dainų tematika labai įvairi. Jaunesnių klasių moksleiviai apdovanodavo abiturientus simbolinėmis dovanomis, pusatestačiais ir kalendoriais. Pastebėtina, kad pusatestačių dovanojimo tradicija ėmė nykti 21 amžiaus pradžioje. Vis labiau populiarėjant informacinėms technologijoms, įprastus pusatestačius išstumė juokingų abiturientų vaikystės nuotraukų rodymas, pasitelkiant kompiuterinę PowerPoint programą. Kitas galimas variantas tai yra juokingo filmuko apie mokyklos įkūrimas, kuriame pagrindiniai aktoriai patys abiturientai, jame pristatantis save bei klasės draugus. Sovietmečių neoficialioji šimtadienio dalis praeidavo bei įspūdingų rūbų ar vakaro programų, tačiau pasitaikė pateikėjų, kurie paminėjo, jog šventė įsiskyrė prabangą, kadangi merginos dėvėjo vakarinės suknelės, o vaikinai kostiumus. Svarbiausiai šimtadienio akcentai sovietmečių tai oficialiosios dalies programos paruošimas bei simbolinių dovanų įteikimas. 21 amžiaus pradžioje šimtadieniai tampa svarbiausia švente. Jie pasižymė ne tik gausesnė pošyba lyginant su sovietmečiu, bet ir sudėtingesnė oficialiosios dalies programa. Ir oficialiai daliai būdingi šie etapai. Tai iškilmingas dvyliktokų įėjimas į aktų salę, mokyklos direktoriaus sveikinimo kalbas, abiturientų auklėtojų sveikinimo kalbas, pirmųjų mokytojų sveikinimas, tėvų komiteto atstovų padėko žodžiai, abiturientų spektaklis, vienuoliktokų spektaklis skirtas parodijuoti dvyliktokus, šimtadienio kalendorių įteikimas, bendros dainos atlikimas bei šventinio torto įnešimas. Žinoma, jog šie etapai gali įvairuoti kiekvienoje mokykloje, tačiau išlaikomos tam tikros tendencijos. Dar viena svarbi abiturientų šventė – tai paskutinis skambutis. Šio šventės metu gegužės mėnesį vyksta paskutinė pamoka, atsisveikinama su mokykla ir auklėtojais bei pradedama gyventi artėjančių egzaminų laukimo nuotaikomis. Šio šventės ištakos siekia tarpukario laikotarpį. Reikia pabrėžti, jog tuo metu nebuvo vartojamas paskutinio skambučio terminas. Tuo metu abiturientai tiesiog akcentuoja, kad vyko paskutinė pamoka ir atėjo laikas ruoštis artėjantiems egzaminams.
Nei tarpukario periodinėje spaudoje, nei muziejų archyvose nepavyko aptikti šio šventės minėjimo ar iškilmių scenarijų, tačiau rasta panašaus pobūdžio trumpų pranešimų. Pavyzdžiui, gegužės 2 dieną 8-okai buvo paleisti egzaminams. Vakare atsisveikinimo priežastimi buvo surašta arba kėlė pasilinksminimas. 8-okai kaip atminimo ženklą padovanojo 7-okams gražų paveikslą. Tas paveikslas lietuviškai kuklus, mistiškai gyvenimiškas. Paskutinio skambučio šventė labiau išpopuliarėjo sovietmečių, kuomet rimta vartoti paskutinio skambučio terminą. Ir net 93% pateikėjų, kurie mokyklą baigė sovietmečių, šventė šią šventę. Visi pateikėjai prisiminė, kad šventė mokykloje, tačiau tikslesnė vieta nurodoma skirtinga. Dažniausiai buvo pasirenkama mokyklos aktų salė, mokyklos klasės kabinetai, kiti rinkos išvesti stadione. Šiltas gegužės mėnesio oras sudarydavo sąlygas iš mokyklos aktų salės persikelti į erdvę po atvirų dangumi. Taigi daugumos pateikėjų prisiminimai išryškėjo ne pačios šventės, o būdančios gamtos akcentavimas. Labai graži diena buvo, labai gražiai obelis žydėjo, labai labai. Atlikus empirinių duomenų analizę paaiškėjo, kad oficialiosios dalies šventimą galima skirsti į tokius etapus, kaip paskutinė pamoka su klasės auklėtoja, paskutinis ilgasis skambutis, 12-okų įvedimas į aktų salę ir oficialiosios dalies šventimas aktų salėje, kaip eilių deklamavimas, dainos atlikimas, mokytojų sveikinimai, taip pat žinoma testamento skaitimas bei rakto perdavimas. 11-okams. Ir 21-o amžiaus pradžioje viena iš naujausių tradicijų tai būtų neįprastas abiturientų atvykimas į mokyklą. Abiturientų atvykimas į mokyklą paskutinio šventės metu gali labai įvairuoti. Abiturientai renkasi atvykti limuzinais, balionais išpuoštais automobiliais, pateikėjai gana dažnai minėjo, jog vyko su senoviniais automobiliais. Kiek labiau paplitusi būda paminėjo Kauno Santaros gimnazijos abiturientė. Mūsų auklėtojas buvo atvežtas su senu žiguliuku, papuoštu balionais ir su žodžiu Santara. Taigi vieni vežė su limuzinais, kiti su senovinėm mašinom. Treti vežė su karieta ir su arkliais pakinkytais, kaip teigia pateikėjai. Balionais, kaspinais, juostomis išpuošti automobiliai dažniausiai pasitaikantis variantas. Bet pats įdomiausias variantas tai buvo auklėtojos atskraidinimas oro balionu. Išleistuvės tai paskutinė abiturientų šventė mokykloje, kurios metu įteikiami brandos atestatai. Tarpukario laikotarpį Lietuvoje tai neabejotinai pati svarbiausia abiturientų šventė. Akivaizdu, kad laikraščiuose išleistuvių šventimas pateikiamas ne tik glaustai, bet ir išryškinant pagrindinės moralinės to meto normos. Parodoma, kad išsilavinę visuomenės nariai turėjo švęsti oriai ir pakankamai ramiai. Visi kur kas detalesnis išleistuvių scenarijus ir užkulisiai atsiskleidė Aušros mergaičių gimnazijos 1934 metų laidos abiturientės dienoraštyje. Gimnazistė labai detaliai aprašė abiturientų brandos atestatų teikimo ceremoniją bei neoficialiosios dalies šventimą, savo jausmus bei emocijas. Ji rašo, pagaliau mus pašaukė į salę, susėdom pasienį, viename gale stovėjo paaukštinimas ir žalia gelumbe apdengtas stalas, antram gale susėdo svečiai ir keletas iš tėvų. Visi mokytojai sėdėjo šonuose, pasirodė komisija su atestatais. Direktorius pasakė gan ilgą ir nuoširdžią atsisveikinimo kalbą, paskui visų labai lauktas momentas – atestatų dalyjimas. Bėgant metams abiturientų išleistuvės neprarado savo svarbos. Sovietmečių abiturientams ši mokyklinė šventė išliko pačia svarbiausia ir reikšmingiausia. Išleistuvės be išimties šventė visi pateikėjai. Oficiali šventė vyko mokyklos stadiono aikštėje, buvo pastatytas didelis stalas, apipintas ąžuolo lapų vainiku, kaip teigia pateikėjas. Paminėtina, kad ąžuolo lapų vainikais siekiama sukurti ypatingos pagarbos ir amžinos tvirtybės vaizdą. Dar vienas labai lauktas momentas – tai yra saulės patekėjimas. Ėjimas pasitikti tekančios saulės – vienas iš geriausiai atsimenamų momentų. Saulės pasitikimui išskiriamos kelios erdvės – tai yra ant kalno arba prie vandens telkinio. Šis paprotys ėmė nykti 21-o amžiaus pradžioje, kuomet ėmė mažėti išleistuvių svarba, visiškai atsisakomas švęsti neoficialiai išleistuvių dalį ir svarbiausių akcentų tampa brandos atestatų teikimo ceremonija. Pati teikimo ceremonija beveik nieko nepasikeitė nuo buvusių tarpukarių ar sovietmečių. Taigi baigdama norėčiau pasakyti, kad išleistuvės pati svarbiausia abiturientų šventė tarpukarių, sovietmečių bei 20-o amžiaus 10-ame dešimtmetyje,
O pats svarbiausias išleistuvių oficialiosios dalies momentas – brandos atestatų įteikimas. Neoficialioji išleistuvių šventės dalis būdavo švenčiama mokyklos aktų salėje. 21 amžiaus pradžioje išleistuvės prarado savo svarbą, kadangi ne visi abiturientai dalyvauja atestatų teikimo ceremonijoje, neoficialioji šventės dalis vyksta kukliau nei šimtadienio metu. Ir dabar šimtadienis tampa pačia svarbiausia abiturientų švente. Abiturientų šventės labai svarbios, kadangi jų metu įvyksta simbolinis virsmas bei išengimas į kitą gyvenimo etapą. Ir kaip matėme, švenčių, jų variacijų gali būti labai įvairių, bet svarbiausia yra iš savo atmintyje išlaikyti tik pačius gražiausius mokyklinio gyvenimo prisiminimus. Tai tiek, ačiū už dėmesį.